knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Dabar pagrosim kalėdinę giesmę, bet vėl ją pabandysim pagroti melodiją. Mane jūs jau grojat melodiją, tik tai galėjot groti. Prisimenat? Matot parašytas akordas G. Pasistatau G akordą ir žiūriu, apatinis skaičiukas 3, viršutinis irgi 3 ant antros stygos. Ne, ir nykščių braukiu tada nuo vieno tretukų, kur parašyta, iki tos viršutinės natos, kuri yra parašyta. Ne, tai reiškia, pirmos stygos neužgaunu, kadangi tretukas ant antros stygos, tai jį užgaunama paskutinį. Ir kadangi tai melodinė nata, aš ją užgaunu garsiau. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Kitas natas groju be akordo, kaip parašyti. Tai pradžioje taktų naudoju akordo ir gaunasi pirmas taktas. Ir antras taktas panašus, bet jau antra laisva styga, reiškia pakeliu pirštus. Matot, aš sujungiau akordą su melodija ir gausi ir... Kas mane praskambėjo praeisiu dievų bosas, akompanimentinės natos ir melodija. Dabar iškyra šiek tiek sunkiau, ar ne, akordas D, o melodija pas mane yra penketukas, lena D. Ne, ir man pasiekti pakankamai sunku įmanoma, bet sunku. Tai aš vėlgi naudoju D akordą jėmų ne su atskirais pirštais, bet antram skirsnį statau bare. Ir spaudžiu vietoj trečio antrą ir tada pasiekti su mažiuku pirštu bus sunku, lengva. Ir lieka atviras G akordas. Jeigu jau pavargo galit. Ir vėl tas pats G. Visą laiką svarbiausia, kad viršui būtų melodinė nata. Ne, pradedam nuo bosų parašyti. Toliau C, ne? Pirma laisva. Ir tretukas. Aš laikau C akordą ir pridedu. Ir vėlgi laikau, pakišu pirmą pirštą į antrą skirsnį. Vėlgi akordas. Kartuojasi. Aš vėlgi šito nepasieks, už tai naudoju M akordą penktam skirsnį 3, ar ne? Laikom. Grįžtu į antrą skirsnį. Ir G. Ir septynetukas 1. Ir vėl G. Galima atskirti, imti melodiją ir bosą. Pavyzdžiui, kartu yra akompanimentą atskirti. Įimu melodiją ir bosą, paskui tik tai užgauna akompanimentą. Galima akompanimentą atskirti, užgauti ne kartu, bet atskirai po vieną. Išliks ir akordas, išliks tas, kuris parašytas. Taigi jūsų fantazijos reikalas, kaip jūs sujungia akordus su melodija, šitą pagrosit gražią melodiją. Nori išmokti groti gitarą? Beno gitaros kursai suaugusiems. Registruokis savo mieste.